Aš negalvoju, kad tai polimas buvo geras. Vienareikšmiškai buvo gera gynyba. 35 taškus per pirmą pusę praleidome. Mes galėjome bėgti į greitas atakas, žinojom, kur jie greitose atakose turi silpnas vietas ir bandėme jomis naudotis. Aišku, bendra prasme, tai aš jau senokai pamenu rungtynės, kada mes mažiau 20 rezultatyvių perdavimų atlikom. Iš tikrųjų atliekam 20 ir kartais netgi daugiau. Tai yra labai smagu, kad komanda žino tas situacijas, ką mums reikia daryti prie vienos situacijos, ten tai vadinami backdoorai daryti, kitoje vietoje reikalinga tiesiog perimetrą išplėsti. Tai dabar labai toks atsiranda tas supratimas ir pojūtis, nu, kaip mes klijuojamėms kaip komanda. Kad susiklyjavom dar, vėlgi tai sakau, dar tikrai matau, kur dirbti, dar kokie 5 momentai reikalingi šitai komandai įmesti. Dar reikia laiko, manau, susitvarkysim iki krintamųjų. O, polime smagu, aišku, smagu. Toks ale Warriors stiliukas buvo. Lengvai, bet pirmiausia buvo koncentracija gynyboje. Mes nuo to pradėjome, tada labai smagu pulti, kada tu žinai, kada tavo nugara saugi. Kada Kupša šitaip skraido, Laronas, ir pagalbos visos ten, kur reikia, ir tam tie bėgimai visų. Tai smagu, kad pirmiausia man smagu, kad komanda, man labai malonu dirbti tokiai komandai, kada jie mane girdi. Ne taip, kad pasakai ir kokie tik tai du dalykai išpildomi aikštelį. Tai kada girdi, tikrai ačiū vyrams, dėkingas jiems už tai, kad jie matyt man įtikė. Smagu. Tokie dalykai. Treneriui labai malonu dirbti tokiai komandai. Kada jie pasitikė manimo, aš be abejo jis absoliučiai pasitikė. Čia kažkas juokavo iš Hebro, sako, žinot, kodėl gerai sužaidėm. Pagaliau suradom žmogų, kuris ten kartais, John T. Flowersas šiandien susirgo, čia toks juokas, juodas humoras. Iš tikrųjų, tai iš vis tas, man tai nejuokinga šitoj vietoj, nes vakar pirmą kartą padariau tokią gerą kokybišką treniruotę. Visi 10, visi, neturiu nieko prieš Tautvydą, prieš Ugnių Nikitiną, bet jie dar pakankamai jauni, jam dar reikia apie 10 tų žaidėjų gerų, su kuriais nori eiti per ugnį ir vandenį. Ir taip tokia po treniruotės toks jausmas puikus. Wow, gerai padirbėjom, viskas. Kokybė tokia puikiai, viską išsireikalavom, viską susidėliojom. O šiandien pasirodo jis susirgo žmogui temperatūrą. Ir vėl iš naujo, vėl 9, 8, 7, tai tas toks. Bet Kenis buvo, aišku, labai gerai, kad Kenis šiandien buvo tokios rungtynės, kuriuose jis galėjo įeiti lengviau, mažiau to galbūt buvo to psichologinio spaudimo jam. Ir aš ir dėl to džiaugiuosi, galėjau pabandyti jam situacijas. Ir jis tikrai turi potencialą. Tikrai didžiulį potencialą turi žmogus polime. Dabar ir gynyboje žiūriu, visai neblogus dalykus padarė. Tai neklydo, taip kaip prieš tai buvo. Tai viskas smagu, šiandien. Pirmą kartą šį sezoną mačiau taip žaidžiančią tragiškai savo komandą gynyboje. Iš vis be jokios koncentracijos. Nuo pat pirmos atakos, galima pasakyti, iki paskutinės. Mums niekas nebuvo įmetę 110 taškų. 100 mums retai kas įmeta ir 90 retai, bet šiandien komanda buvo absoliučiai įsibalansavus, kai kurie žaidėjai, manau, perdegė, žaidė, ką jie norėjo, ne ką reikia, o ką jie norėjo. Rezultatas akivaizdus iš karto tapo. Po pirmo kelinio, manau, varžybų baigtis buvo įspręsta. Kiek iš ritmo išvedė tie labai pataikyti? Juventus tikrai gerai pataikė. Pirmoji pusė įmetė beros 80% tritaškus metė, bet kita vertus jie metė laisvi. Ir kodėl jie laisvi metė, klausimas, nes aišku, buvo susijęs su mūsų polimo, kur mes darėm kvailus sprendimus, jie greitai bėgo, atsirasdavo laisvas žmogus. Jie laisvi metė metimus. Čia gal įmes, neįmes, bet į tą žiūriu, kad jie laisvi metė, mes neatsirinkom žmonių. O aišku, dabar Juventusas yra geroj formai, gerai pataiko. Yra bangos ir per pirmą kelinį įsisprendė reikalai. Taip, jaučias ypač polime, kad trūksta to žmogaus dar vieno, kuris galėtų žaisti su kamoliu.
kažką agresyviai ar du prieš du galėtų sužaisti ar pasiveršti, nes šiandien iš Margirio aš mačiau tik tai minusą jo žaidime maždaug. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.